Sveiki gyvi, aš Gintaras Gimžauskas, o čia dar viena tavo balsas Europa tinklalaidė. Priminsiu, kad šios tinklalaidės tai yra pokalbių ciklas apie Europos parlamento veiklą, apie Europos politinės aktualijas. Ir šis projektas yra Europos parlamento remiamo projekto, didesnio projekto, tavo balsas stiprina Europą dalis. Šiandien aptarsime Europos Sąjungos karinio potencialo klausimą. Štai visai neseniai Vokietijos užsienio reikalų tarybos ekspertas Benjaminas Talis sakė, Europa nėra pasiruošusi karinę prasme ir apsiginklavimas čia vyksta vangiai, net dirbtinai. Be to, jo manimų, iniciatyvos turėtų imtis tie, kas mato tame problemą ir nelaukti kitų, pavyzdžiui, kaip Lenkija, kuri iškart susiemė ir matosi, kad investuoja smarkiai į karinės galios didinimą. Tad kaip yra iš tiesų, ar Europa turi potencialo pasirūpinti savo gynybą pati? Atsakyti į šį ir kitus svarbius klausimus šiandien padės politologas, Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala. Sveiki, Linai. Sveiki. Pirmiausia, trumpai pabandykim paaiškinti, kokios dabartinės geopolitinės aplinkybės skatina Europos Sąjungą stiprinti savo karinį vaidmenį. Ir akivaizdu, Rusija, Ukraina, karas, taip, bet gal yra kitų kažkokių taip prielaidų aplinkybių, kurios taip pat Europą turėtų pažadinti, galbūt tai, nežinau, grėsinti iškristi Donaldo Trumpo kortą. Iš ties, per pastarąjį dešimtmetį šokų buvo ne vienas. Turbūt pagrindinis veiksnys buvo Krymo aneksija ir parodymas iš Kremliaus pusės, kad Europos žemėlapio perbraižymas net ir 21-ame amžiuje gali būti realybė, bet netrukus po kelerių metų mes turėjome didžiulę migracijos krizę, kuri tikrai supurtė Europos Sąjungą ir tai taip pat yra tiesiogiai susiję ir su geopolitiniais veiksniais, karais Šiaurės Afrikoje, Vidurio Rytuose, apolitiniais neramumais, taip pat ir klimato kaitos procesais. Vėliau matėme Brexitą, Jungtinės karalystės išstojimo iš Europos Sąjungos procesą, vėl atrodytų galbūt vidinis veiksnys, bet turintis daugelypių tarptautinės politikos pasekmių. Na ir ką jūs taip pat jau užsiminėte, Donaldas Trumpas, kai jis buvo išrinktas pirmą kartą, pirmai kadencijai, galbūt ir vieninteliai, galbūt nesužinosime šiais metais, bet kuriuo atveju mes matėme situaciją, kurioje Europa buvo supurtita, nes suvokė, kad Jungtinių valstybių teikiamos saugumo garantijos, ypatingai kietojo saugumo garantijos, nėra duotybė. Ir tas įsivaizdavimas, kad mes galime Europoje leisti sau skirti prioritetą kitoms sritims, socialiniai politikai, kultūriniams reiškiniams, taip pačiai klimato kaitai ir pamiršti kietą į saugumą, nes yra Jungtinės valstijos, kurios NATO skėčių uždengs mus visus. Na, iš esmės sudužo į šipulius arba bent jau pasėjo abejonę, ar taip gali būti ateityje. Tad dabar tie iššūkiai iš esmės viena ar kita forma yra labai panašus. Klausimas, ką per tą maždaug dešimtmetį nuveikėme ir kur dar yra progreso galimybių. Panašu, kad per tą dešimtmetį nelabai daug buvo nuveikta Europoje ir čia nemažai apie tai kalbėta Rusijos-Ukrainos karo kontekste, kada ekspertai, žurnalistai tie patys skaičiuoja, kiek, pavyzdžiui, Ukraina turi tankų arba turėjo tankų karo pradžioje ir tą skaičių lygino su, na nežinau, Didžiosios Britanijos, pavyzdžiui, Prancūzijos skaičiais ir jie kelia tokia lengva šypsena, nes Ukraina turėjo apie 1000 tų tankų, o Britanijoje vos keli šimtai. Ir per tą dešimtmetį nepasistumėta tarsi niekur. Ko reikia, kad visi pradėtų kažkaip tai rimčiau į tai žiūrėti? Keli veiksniai čia yra svarbus. Visų pirma, po šaltojo karo tikrai vakaruose, ypatingai Europoje įsivyravo tezė, kad liberali demokratija laimėjo. Stabilumas yra ateitis, pragmatinis bendradarbiavimas mus jungs, o ne skirs su kitomis valstybėmis ir tai reiškia, kad prioritetas turi būti teikiamas tikrai nebe toms šakoms ir sritims, kurios dominavo šaltojo karo metais. Ką tai sąlygojo? Tai sąlygojo gana drastišką gynybos išlaidų mažėjimą, iš esmės beveik visą
visos NATO, tuo pačiu ir didžioji dalis ES valstybių, labai greitai krito žemiau 2% bendrojo vidaus produkto skiriamo gynybai, na, galbūt Prancūzija balansavo ties šią ribą, Jungtinė karalystė taip pat, kitos šalys krito ir labai žemai. Tiesą sakant, ir Lietuva buvo tarp jų dar 2013 metais, kai mes buvome tarp mažiausiai NATO valstybių rate skiriančių gynybai. Tai buvo bendra tendencija. Ir aišku, kad ją mūsų minėti šokai tikrai pakeitė, bet klausimas, ar jau pasiekti tie rezultatai, kurie yra reikalingi. Ir čia turbūt reikia atskirti du dalykus. Vienas yra tai, ką daro valstybės savo nacionaliniu lygmeniu, tai yra kiek investuoja į gynybą, nes traktuoja tai pirmiausia kaip nacionalinį klausimą, kur sprendimai yra daugiausiai susiję su vietos parlamentu, vietos prezidento institucija, jeigu jį tokia yra ir panašiai. Ir ką daro Europos Sąjunga kaip organizacija, kuri vienyje valstybės ir be abejo turi savų svertų prisidėti prie šitų bendrų problemų sprendimo. Jau nekalbant be abejo apie NATO, kuris vėlgi daugiau negu 20 valstybių yra ir toje organizacijoje ir Europos Sąjungoje. Tai tokie trys lygmenys ir turbūt čia rezultatai nebūtinai yra viena lyčiai. Kitaip tariant, vienoje srityje gali būti daugiau pasiekta, kitoje galbūt mažiau. Taip. Birželį bus Europos parlamento rinkimai šalia visų kitų vyksiančių rinkimų. Kaip įvykę Europos parlamento rinkimai ir jų rezultatas galimas galėtų paveikti tą nuomonę apie karinį stiprinimą Europos, į kurią pusę viskas galėtų linkti? Mes matome, kad Europos parlamentas yra linkęs būti aktyviu ir ryštingu savo sprendimais, rezoliucijomis, įskaitant ir vos prieš kelias dienas priimta rezoliucija dėl to, kad reikėtų rimtai permastyti Vengrijos vaidmenį Europos Sąjungoje ir galbūt paieškoti būdų spausti ją taikant ir tokias priemonės kaip balsavimo teisės atėmimas. Tad turbūt dažniausiai Europos parlamentas kaip institucija yra ta, kuri yra ambicinga, kuri nori, kad būtų remiama Ukraina, kuri palaiko Ukrainos integraciją Europos Sąjungoje, kuri palaiko ginklų siuntimą Ukrainai, naudojant ir Europos Sąjungos lėšas tam, kuri palaiko makroekonominę paramą šiai valstybei, kuri remia tos pačios Moldovos integraciją Europos Sąjungoje ir panašiai. Tai nebūtinai yra tokia pozicija, kurią taip vienareikšmiškai vienu ar kitu metu išsako, tarkime, Europos vadovų taryba ar komisija, bet parlamentas yra tas į priekį stumiantis veiksnys. Moralinis lyderis, pavadinkime, ar ne? Bet ta pozicija ne visada yra privaloma, juk ir pastaroji rezoliucija, ar ne, toks yra simbolinis gestas ir ukrainiečiai nemažai jų sako, na gerai, dar vieną dokumentą priėmė, kas iš to? Išties, Europos parlamento galios yra linkusios šiek tiek didėti, ypatingai tame įprastame sprendimų priėmimo procese su Europos parlamento pozicija reikia skaitytis kitoms institucijoms, bet akivaizdu, kad tai nėra tipiškas parlamentas, jeigu jį vertintume per nacionalinių parlamentų prizmę, kur yra priimami visi pagrindiniai teisės aktai ir kuris užduoda toną vykdomai valdžiai arba bent jau turi tokį potencialą, teorinį dažniau negu praktinį daryti. Aišku, Europos parlamentas nėra toks dar galingas institucinė prasme, tad taip atlieka tą tokią moralinę funkcija, stumia vežimą į priekį, kiek tai yra įmanoma, turint ribotą galių spektrą, bet tuo pačiu tai yra svarbu, nes tai yra Europos Sąjungos institucija, kuri yra vienintelė renkama tiesiogiai rinkėjų, kitaip tariant, gauna demokratinį mandatą iš piliečių ir atstovauja būtent jų poziciją, kai, aišku, Europos vadovų taryba tai yra lyderiai, kurie taip pat išrinkti, bet nacionaliniu mastu Europos komisija be abejo yra suformuojama, atsižvelgiant jau būtent į Europos parlamento rezultatus. Taip, laidos pradžioje mano minėtas Benjaminas Talis labai pabrėžė tą dalyką, kad Europos šalis, ir čia kalba eina apie rytų Europos, centrinės Europos šalis, kurios geriausiai supranta Rusijos grėsmę ir poreikį būt karinę prasme stipriems, jisai sako, nelaukit, kol vakarai ir pietinės šalis sugalvos, kad reikia čia mum pastiprėti. Darykit savo darbą ir tada jau kažkas tai prisijungs, kai ateis jiems supratimas. Kaip jums atrodo, ar tai yra racionalus požiūris, ar tai nebūtų skaldantis iš vidaus Europos Sąjungai? Kaip jūs ir užsiminėte pradžioje, ko dar reikia, kad pabustume ir suprastume, kad turime daryti tuos darbus, kuriuos tiesą sakant turėjome padaryti prieš dešimtmetį ar prieš 5 metų. Nes investicijos į gynybą jos nėra momentinės, jos nėra tokios, kurios iš karto atneša rezultatą, jos reikalaus pakankamai ilgo laiko tarpo, net jeigu ir atsiras lėšų tam, kad būtų parengti karininkai, tam, kad būtų įsigyjamos ginkluočių sistemos, tam, kad būtų atstatomi tie pajėgumai, kurie per pastaruosius dešimtmečius deja, bet dėl mažo investicijų kiekio deja, bet buvo prarasti. Tad šiuo atveju ta būtinybė daryti žingsnius dabar, jinai yra akivaizdi.
ir postumių yra, mes negalime to neigti. Na, turbūt iliustratyviausias yra be abejo Vokietijos sprendimas, vadinamoji Zeitenwende politika, kuri tarsi sako, kad tai, kas buvo praeityje, turi būti palikta užmarštyje. Mes turime dabar permastyti savo vaidmenį ir ypatingai Vokietijos vaidmenį Europos saugumo architektūroje, skirti tam 100 milijardų eurų, ką ir padarė Vokietijos vyriausybė, netgi keisdama pagrindinį šalies įstatymą, žengdama tokius žingsnius kaip brigados dislokavimas Lietuvoje, kuris šiuo metu po truputėlį įsibėgėja. Visa tai yra labai svarbu. Kita vertus, ta pati Europos Sąjunga konstatuoja, kad vis dar tik tai apie 18% įsigijimų Europos šalių tarpe yra daromi ne vien nacionaliniu pagrindu. Kitaip tariant, koordinuojant veiksmus, kooperuojantis su bent jau kaimininėmis šalimis, tam, kad be abejo tas įsigijimas konkrečios gynybos sistemos ir panašiai būtų kiek įmanoma efektyvesnis. Vadinasi, turime dvi problemas. Viena vertus, vis dar nėra pasiekęs gynybos finansavimas tokių ribų, kokias mes norėtume, kalbant tiesiog apie skiriamas lėšas. Kita vertus, net ir tas ribotas lėšas mes ko gero naudojame neefektyviai, nes nekooperuojame tarpusavyje ir neieškome, kur galėtume sutaupyti ir pasiekti tą rezultatą, kurio siekia iš esmės visi, nes dėl strateginių tikslų nieks nesiginčia, bet įvairios skirtys sąlygoja, kad dėja tik mažiau negu penktadalis tų pirkimų yra bendri. Taip, ir čia galima turbūt būtų prisiminti COVID-o atvejį, kada atsigavimui po COVID-o Europos Sąjunga skyrė milžiniškas lėšas ir apie tai berods Davose užsienio reikalų ministras Landsbergis užsiminė savo pasisakymą ir tas skaičius buvo įspūdingas, ten buvo skirta milijardai, šimtai milijardų eurų ir kažkas net paskaičiavo, kad tai yra 20 kartų daugiau negu mes skyrėm iki šiol Ukrainai. Kodėl Europos šalis skirtingai reaguoja į šitą poreikį. Kodėl COVID-as buvo svarbesnis ir kodėl ten reikėjo atsigavimui investuoti daugiau negu čia? Šias labai svarbi aplinkybė ir turbūt rastume ir dar keletas sričių, pavyzdžiui, kiek šalis kompensavo vartotojų patiriamų didesnių kaštų dėl energetikos resursų pabrangimo rinkose, ypatingai prieš maždaug vienerius metus. Tai tos sumos daugybėje Europos valstybių buvo didžiulės ir tikrai lygintinos arba nedidesnės santykėje su parama, kuri buvo skiriama Ukrainai. Tai rodo, kad vis tik tai politinių lyderių, ypatingai dalyje Europos valstybių pagrindinis prioritetas vis dar yra, na, tas rinkėjų sentimentas, kuris dažniausiai pirmiausiai akcentuoja be abejo tą kasdienybę ir ekonominę situaciją. Ta rodo didžioji dalis nuomonės apklausų, kad net karo Europoje metu pagrindiniai iššūkiai yra susiję su infliacija, ekonomikos nestabilumu, su galbūt kylančiomis būstų kainomis ir panašiai. Vadinasi, į tą vyriausybės reaguoja, tam randa išteklių, nes traktuoja tai kaip galbūt tiesioginį veiksnį, kuris arba padės laimėti būsimus rinkimus, arba ne. Ukraina šiuo atveju tada atsiduria antroje, trečioje, galbūt ir ketvirtoje vietoje ir tai turbūt ypatingai žvelgiant iš Baltijos šalių, Lenkijos perspektyvos atrodo ne visai adekvatu, nes visi šie veiksniai tikrai bus pastumti į šalį, jeigu mes matysime Rusiją pasiekiančią savo tikslus Ukrainoje ir puoselėjančią potencialiai ambicijas plėsti vieną ar kitą formą savo agresiją ir provokacijas jau prieš NATO ir tuo pačiu Europos Sąjungos valstybės NATO rytinėme sparne. Taip. Pabandykim pakalbėti apie ateitį ir galimus scenarius. Kokie yra realistiški scenarijai, kaip Europos Sąjungos karinis vaidmo galėtų vystytis ateityje, na, kad ir po būsimų Europos parlamento rinkimų, ir kokios pasekmės, jeigu Europos Sąjungos karinis pajėgumas auga, kaip aplinkai tai reaguotų, kaip reaguotų, nežinau, JAV partneriai, NATO visas blokas, kaip Azijos šalys ar Afrikos šalys į tai reaguotų? Aš manau, kad Europa turi būti praktiška. Todėl, kad mes dar prieš 5-6 metų girdėjome labai ambicingų tezių, kad Europa netrukus kurs Europos kariuomenė, apie tai kalbėjo ir buvusi kanclerė Merkel ir dabartinis Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas. Ir tai skambėjo šiek tiek keistai, nes realybė yra tokia, kad prie Europos kariuomenės kaip tokios sukūrimo mes tikrai nesame priartėję, nes tai atspindi bendresnį Europos integracijos tendenciją. Mes integruojamės ir turime sričių, kuriuose sprendimai yra priimami virš tame vadinamajame virš nacionalinėme lygmenyje.
kartais tai naudojama tiesiog Briuselio formatu, sakoma, Briuselis priėmė sprendimą. Tai taip, yra sričių, kuriuose Briuselis kabutėse priėma sprendimus, bet tai yra pirmiausiai išorės prekyba, pavyzdžiui. Ar dar keletas labai konkrečių, dažniausiai su vieningos rinkos veikimu susijusių sričių. Jeigu mes kalbam apie kariuomenę, tai jau turbūt būtų bene paskutinė integracijos į federalinę valstybę stadiją. Bet iki to Europos Sąjunga dar turi apščiai darbų, kurių nėra nuveikusi, tad ir kalbėti apie tokią labai tolimą ir neįtin realistišką ambiciją, man atrodo, ne pats produktyviausias veikimas, nes tiesiog tai reiškia, kad mes paliekame nuo šalyje daugybę praktinių žingsnių, kuriuos reikėtų žengti ir kurie atrodo daug realistiškesni. Tad kur Europos Sąjunga gali sukurti pridėtinę vertę? Visų pirma, akivaizdu, kad ji reaguoja į tai, kas vyksta Ukrainoje, panaudoja savo taikos mechanizmą, panaudoja net ir tai, kad gali pasinaudoti turimais svertais tarptautinėse rinkose, skolinantis pinigų ir tokiu būdu užkamšant vidinės Europos Sąjungos spragas ir atrandant resursų remti Ukrainą. Tai yra labai svarbu. Europos Sąjunga gali prisidėti prie įvairaus pobūdžio misijų. Yra bene 20 įvairiose pasaulio kampeliuose, daugiausiai jos galbūt yra civilinės, ekspertinės, bet kuriuo atveju jos prisideda prie to, kad monitorintų situaciją ir galėtų prisidėti prie ateities politinių sprendimų. Trečias dalykas, na, tokios rytis, pavyzdžiui, kaip karinis mobilumas, jos yra itin aktualios ir NATO kontekste. Kitaip tariant, turime NATO kaip politinė karinė organizacija ir Europos Sąjunga, kuri turi kitų kompetencijų. Jeigu jas mes sujungtume ir siektume bendrų tikslų, ką pastaraisiais metais reikia pasidžiaugti ir yra stengiamasi daryti, tuomet ir rezultatai būtų, ko gero, labai geri. Ir pavyzdžiui, Europos Sąjunga tikrai gali prisidėti prie to, kad sukurtų reikalingą infrastruktūrą, stiprintų tiltus, tiestų kelius, prisidėtų prie geležinkelio tiesimo, tam, kad NATO pajėgos galėtų judėti iš vienos NATO valstybės į kitą efektyviai greitai, reaguojant į įvairias geopolitinės aplinkybes ir taip pat suvokiant, kad pats NATO to negali daryti, investuoti, pavyzdžiui, į kelius, nes neturi nei kompetencijų, nei galiausiai pinigų būtent tokiems dalykams. Tačiau atsiradus jungtis su Europos Sąjunga tiesiogiai sukuria pridėtinę vertę, kuri stiprina mus ir kaip Europos Sąjungos narius, ir kaip NATO valstybė. Taip, kitaip tariant, nereikėtų prieš pastatyti Europos Sąjungos gebėjimų ir NATO, o reikia glaudesnės kooperacijos bendradarbiavimo tarp šitų organizacijų, tiesa? Absoliučiai. Ir tiesą sakant, dar prieš kurį laiką tai nebuvo savaime suprantamas dalykas. Abi organizacijos yra įsikūrusios Briuselyje, bet Europos Sąjungos ir NATO santykis buvo, sakykime, tai pakankamai paviršutiniškas. Netgi buvo tam tikrų elementų konkurencijos, kad Europos strateginės autonomijos kūrimas tarsi yra, kaip jūs minėjote, priešstata NATO, nes NATO yra susiję su transatlantiniais ryšiais ir tarsi tai nėra susiję tarpusavyje dalykai. Tai manau, kad per pastaruosius metus situacija tikrai pasikeitė, matėme ir ne vieną pasirašytą dokumentą, galbūt labiau tokį aspiracinį, kas galbūt galėtų būti pasiekta ateityje, bet Europos komisija ir NATO generalinis sekretorius tikrai, man atrodo, šiandien bendrauja kur kas dažniau ir tai leidžia tikėtis, kad ir tie konkretūs projektai galės būti realizuoti. Taip, tie labiausiai palaikantys Europos Sąjungos karinių pajėgų kūrimą, na, tokie kaip Emmanuelis Macronas, jie dažnai pabrėžia, kad reikia atsikratyti priklausomybės nuo JAV. Iš dalies galima tą turbūt suprasti. Kita vertus, tai yra tas toks, nežinau, akla ambicija kažką tai parodyti, kai tu negali dar nieko parodyti, ar ne, ir toks savotiškas partnerių erzinimas. Kas galėtų iš tikrųjų padėti Europos Sąjungai sukurti ir parodyti tą savo savarankiškumą, kad nesijaustų kaip jaunesnis brolis, o kad būtų kaip lygiavertis partneris? Amerikiečiai tikrai norėtų stipresnės ir pajėgesnės veikti savarankiškai Europos. Tą jie labai aiškiai artikuliuoja ir NATO formatuose, sakydami, kad už Europos saugumą ir ypatingai konvencinį saugumą pirmiausiai atsakomybę turi prisimti Europos valstybės, bet aišku, tos pačius amerikiečius nuvilia tie rodikliai, kuriuos jie mato ypatingai susiję su gynybos išlaidomis. Ir galbūt tai ir šiemet jau bus pasikeitę į gerąją pusę. Yra svarstančių, kad galbūt šiemet gynybos finansavimas peržengs 2% nuo bendro vidaus produkto ribą dviejose trečdaliuose NATO valstybių. Tai būtų tikrai gana įspūdingas rezultatas, žinant, kad prieš dešimtmetį tokių šalių buvo vos kelios, vėliau 14 ir dabar galbūt tas skaičius gali išaukti bene iki 20. Vėlgi žiūrėsime, ar tai bus, bet tai tikrai būtų pozityvus signalas amerikiečiams. Antras dalykas, aš manau, vėlgi tie praktiniai veiksniai yra svarbus. Labai svarbu matyti, kad yra ne tik tai garsios deklaracijos, bet jos virsta konkrečiais žingsniais į priekį. Ir vėlgi, čia mes matome tam tikrą postumį per pastaruosius metus, nuolatinis struktūruotas bendradarbiavimas yra vienas iš tokių
formato Europos Sąjungoje, kuris leidžia vėlgi burti atskirų šalių turimas kompetencijas ir spręsti bendras problemas. Čia beje pasireiškia ir Lietuva, žinome, kad ji yra viena iš tų, kuri itin prisideda per kibernetinio saugumo srities stiprinimo. Vėlgi, tai rodo, kad mes ne tiek bandome kalbėti apie ambicijas, kurios neturi pagrindo būti realizuotos, arba bent jau iki to yra labai toli, bet bandome sukurti realią apčiuopiamą pridėtinę vertę, kuri leidžia ir diskusijose su sąjungininkais ir galiausiai siunčia signalą mūsų potencialiems priešininkams, kad mes nesame tiesiog susikoncentravę į savo gerbuvio stiprinimą, mes suprantame, kad pasaulis yra pasikeitęs ir jeigu Europa negebės būti geopolitinė veikėja, kokia buvo be abejo ir Ursulos von der Leyen šios kadencijos Europos komisijoje ambicija, tuomet mūsų tie vėjai iš įvairių pusių ko gero labai stipriai išjudins. Kaip pakeistų santykius tarp NATO ir Europos Sąjungos galimybė, jeigu NATO vadovė taptų Kaja Kallas? Ar tai įneštų kažkokio tai teigiamo vėjo gūsį į Europos Sąjungos kambarį, ar tai nieko nepakeistų? Savaime be abejo NATO generalinis sekretorius yra reikšminga figūra, tačiau ji atspindi 31, tikimės netrukus ir 32 su Švedija NATO valstybių laikyseną. Kitaip tariant, tas asmuo, dabar Jensas Stoltenbergas, spalį ko gero matysime naują kandidatą arba kandidatę patvirtinamą šiai pozicijai, turi vis tik tai derintis prie visų valstybių konsensuso ir išreikšti labai stiprią poziciją, kuri neatspindėtų to, ką mato valstybės ir to, ką nori komunikuoti NATO partneris, yra gana sunku. Tad tai dažnai yra pristatoma kaip viena iš silpnųjų pusių Baltijos šalių atstovams, nes jų pozicija paprastai būna labai principinga ir mes suprantame kodėl, bet būtinai atliepinti, kad ir tos pačios Turkijos, Vengrijos ar kai kurių kitų valstybių norą matyti, kaip yra komunikuojama NATO kontekste. Tad tai tikrai nenurašo nei Kajos Kallos, nei kurių kitų kandidatų, bet ko gero tai verstų svarstyti, ką ji tikrai galėtų keisti iš vidaus, nes vėlgi tai didelė dalimi priklausys nuo NATO valstybių konsensuso, nes priešingai negu Europos Sąjunga, NATO yra visiškai tarp valstybinė organizacija, ten lemiamą žodį tarė valstybės, nėra virš nacionalinio mechanizmo, koks egzistuoja Europos Sąjungoje. Tad turbūt dėl to šiandien, aš manau, kad tarkime, laikinasis Nyderlandų premjeras, ilgametis, bet šiuo metu laikinasis Markas Rutė, turbūt taip pat, sakydamas, kad galėtų tapti NATO generaliniu sekretoriumi, mato savo stiprybės, nes turbūt jo retorika būtų artimesnė kai kurių kitų NATO šalių retorikos vidurkiui, sakykime taip. Taip. Žurnalistai ir politologai pastaruoju metu, net ne pastaruoju metu, kokius jau 5 ar 10 metų kalba apie politinės lyderystės vakumą susidariusi tiek Europoje, tiek už Atlanto ir nebėra tarsi tų politinių lyderių, kurie norėtų atsakomybę pasiimti ant savo pečių, priiminėti nepopuliarius sprendimus ir daryti tai, ką reikia daryti, o ne pataikauti vieną ir kitą rinkėjų grupiai. Kodėl taip nutiko? Kodėl, kaip ten kažkas rašė, kad Reiganas kape vartosi? Kas nutiko su pasauliu? Aš sutikčiau, kad politinės lyderystės tikrai nėra per daug ir daugelio atveju ją bandoma kompensuoti gana technokratiniais sprendimais. Ir tai savaime nėra blogai, galbūt atskiri laikmečiai ar netgi kriziniai laikotarpiai tą technokratinį veikimą padaro pačiu efektyviausiu ir gali sudaryti prielaidą spręsti, kad ir tą pačią Graikijos ekonominę krizę, kuri buvo prieš daugiau negu 10 metų labai ištiri ir panašiai. Bet kita vertus, kai mes turime didžiausią karą Europoje nuo antro pasaulinio karo laikų, kai matome augančią Kinijos galę, kuri akivaizdu, kad tikrai ne visuomet persidengia, švelniai tariant, su vakarų šalių interesais. Kai matome tą pačią migracijos problematiką, kuri labai stipriai išjudino Europos Sąjungą 2015-16 metais ir niekur nedingo. Galbūt šiek tiek mažiau aštri šiuo metu yra kai kur, nors turbūt Italija ir pasiginčytų su šita mano teze ir sakytų, kad tai yra pats aštriausias klausimas, kurį reikia spręsti dabar. Visa tai rodo, kad mes turime turėti viziją ir įsivaizdavimą, kurio keliu norime žengti ir ta vizija nebūtinai turi atliepti būtent tą trumpalaikį situacijos vertinimą ar skaičiavimą, kiek ekonomiškai tai mums kainuos. Manau, kad to pavyzdys yra nuolatinė diskusija apie nuovargį remti Ukrainą. Tai tokia, sakyčiau, sukurta tezė, nes ji nėra savaime pagrįsta labai aiškiais indikatoriais, kurie rodytų, kad tarkime Europos šalis pavargo remti Ukrainą, kad ir ką tas nuovargis reikštų, bet tai yra būdas kai kuriems Europos politikams tarsi slėptis
už visuomenės nevatai nuovargio, nenoro toliau padėti Ukrainai ir sakyti, kad tokiu atveju sprendimai dėl ekonominės, karinės ar kitokios paramos arba yra neįmanomi, arba turi būti pristabdyti, arba sumažinami. Bet tai yra atsakomybės nusimetimas, negebėjimas reaguoti į situaciją ir vis tik tai labai trumpalaikiškas požiūris, kuris matyt, kad yra būdingas ne vienai demokratiniai šaliai iš dalies, todėl, kad visi žvelgia vienos kadencijos vienų rinkimų kontekste, o reikėtų tą daryti plačiau. Ko reikia, kad atsirastų tų lyderių, kurie ištrauktų mus iš tos pelkės ir kažkaip tai išjudintų? Iš kur tie lyderiai atsiranda? Kodėl anksčiau buvo ne vienas lyderis, o dabar staiga kažkoks vakumas pasidarė? Fundamentalus klausimas ir turbūt tokio vienareikšmiško atsakymo aš neturiu. Bet tai susiję ir su tuo, kad politika daugelyje vakarų šalių yra vertinama kritiškai iš visuomenės, kitaip tariant, tie, kurie dalyvauja politikoje, jie tikrai nėra nešiojami ant rankų ir priešingai dažniau susiduria su spaudimu, net jeigu turi geras intencijas ir tai sąlygoja, kad pritraukti pačius talentingiausius potencialiai ar tuos, kurie turi viziją, žmonės yra gana sunku, nes yra pralaimima konkurencinė kova, tarkime, privačiam sektoriui, kuriame yra savų niuansų, bet tarsi bent jau to viešumo, to politikos purvinumo, kuris nemanau, kad yra teisingas teiginys savaime. Tarsi neegzistuoja ir tai leidžia žmonėms galbūt jaustis ramiau. Kitas dalykas, aišku, kad yra labai svarbi politinė partinė struktūra. Čia ne vieną šalį galėtume minėti, kur ta struktūra arba stipriai keičiasi, arba yra išbalansuota. Ir Lietuvoje, tiesą sakant, pasitikėjimas politinėmis partijomis yra gana menkas ir dalyvavimas partijų veikloje taip pat yra netoks, kokio norėtume. Bet tas pačias tendencijas matome tokiose giliose demokratijose kaip Jungtinė karalystė ir panašiai. Tad tai yra mums patiems turbūt esminis fundamentalus klausimas, kurį turime atsakyti, kaip pritaikyti demokratiją, kurios didžioji dalis principų ir veikimo būdų buvo sukurta. Na, jeigu moderniais laikais vertintume 19-ame, 20-ame amžiuje, pritaikyti 21-ajam amžiui, kuris tikrai turi savų spalvų, atspalvių, komunikacijos būdų, visuomenės kaitos procesų ir ko gero tas tiesiog kartojimas to, kas buvo anksčiau, jis negali būti toks efektyvus. Reikia rasti naujų būdų, bet kaip tą padaryti, na, čia mūsų visų turbūt atsakomybė. Jo, indėlio visų reikia. Kažkur teko skaityti, kad dabar yra taip sunku dėl to, kad išgyvenam kardinalų lūžį, kuriame sena sistema tarsi baigia efektyviai veikti, o naujos dar nėra ir tarsi tą naują sistemą reikia kažkokią sukurti ir visi trypčioja, nes galvoja, kad jeigu tikrai nubrėšim čia kažkokią raudoną liniją ir sakysim taip, čia jau nustojo veikti, kas veikia iki šiol, tai bus savotiškai, na, nežinau, demokratijos kažkokios laidotuvės. Ar gali tai būti pagrįsta baimė, kad atėjo laikas, kada demokratija transformuojasi į kažką kitko? Man atrodo, kad demokratijai būdinga savi abejonė. Ir yra tokia iliustracija, kad dar Reigano Baltuosiuose rūmuose prieš pat Sovietų sąjungos žlugimą labai populiari buvo knyga, kuri rašė apie tai, kad Sovietų sąjunga laimi kovą prieš vakarus ir demokratiją. Net ir likus keleriems metams, aišku, niekas to nežinojo iki Sovietų sąjungos žlugimo, ta tokia pesimistinė dvasia arba nuogastavimas, abejojimas savimi buvo būdingas net ir Reigano, kuris pats iš savęs buvo tikrai optimistiškas politikas Baltuosiuose rūmuose. Tai čia gal tokia labiau anekdotinė situacija, bet ji turbūt atspindi tą realybę, su kuria galbūt net nereikia ir kovoti. Mes iš dalies abejodami savimi, abejodami ateitimi demokratinių principų ir politinių sistemų, turbūt skatiname save ją nuolatos tobulinti, ieškoti naujų prieigos taškų, ieškoti galbūt ir naujų lyderių. Tad tai reiškia, kad net ir atsidūrę sunkioje situacijoje mes neturėtume manyti, kad nėra jokių išeičių. Paprastai mes jas sugebame atrasti ir čia galime jau turbūt pasižiūrėti ir į politikos mokslo tyrinėjimus, kurie rodo, kad vis tik tai demokratinės valstybės, jos yra stabilesnės politinių sistemų funkcionavimo prasme negu autoritariniai režimai, net jeigu jų įvaizdis, kaip ir minėta, prieš pat žlugimą, gali būti labai geras. Ir atrodyti, kad viskas ten yra puiku, visi sprendimai priimami greitai, kažkas trenkia į stalą ir viskas pradeda judėti į priekį. Tai tokia iliuzija iš išorės susiformuoja, bet ji tik slepia supuvimą, kuris galiausiai prasiveržia taip, kad sistemos tos autoritarinės išsaugoti nepavyksta. Taip, šiek tiek nukrypom, pabandykim dar grįžti prie karinių dalykų. Europos Sąjungos karinė galia, ar ne? Jeigu, sakykim, tai
įvyktų ir ES turėtų savo karinės pajėgas kažkuriuo tai metu, ar tai galėtų padaryti reikšmingą įtaką tam, kokį poveikį ES darytų, na, pavyzdžiui, viduriniuosiuose rytuose? Ar tai padėtų spręsti krizes, ar jas užkardyti? Tai, kas vyksta dabar tarp Irano, Pakistano, Izraelyje ir Gazoje, ar tai prisidėtų prie sprendimų paieškos? Manau, kad tai yra svarbus įrankis, kurį reikia turėti savo portfelyje. Nebūtinai mes turėtume manyti, kad jį reikėtų naudoti dažnai, ar kad tai yra siekiamybė jį panaudoti, bet kai kalbame apie Europos Sąjungą, mes turbūt galime konstatuoti, kad jį turi galę kaip na, normatyvinė organizacija, kuri gali primesti kitiems, gerąją to žodžio prasme, savo standartus. Na, pavyzdžiui, privatumo apsaugos, prekybinius ir kitokius, kurios kitos šalys perima, nes Europos Sąjunga yra tokia įtakinga, tokia galinga šitoje konkrečioje srityje, kad kitos valstybės tiesiog prisitaiko prie to. Tai šitas elementas išliks. Išliks Europos Sąjungos vieningos rinkos patrauklumas. Išliks Europos Sąjungos, na, demokratijos idėjos sklaidos aspektas. Bet neturint to kietojo galios elemento, be abejo, tavo galimybės veikti ypatingai didelių krizių metu yra pribotas. Na, vėlgi iliustracija, Hamas teroro išpuolis prieš Izraelį, Jungtinės valstijos siunčia du lėktuvnešius į regioną, rodo raumenis, kurie padeda tą situaciją kreipti į vieną ar į kitą pusę, šiuo atveju, aišku, vakarams palankesnė linkme. Europos šalis gali labai nežymiai prie to prisidėti, nes įrankio, tokio konkretaus įrankio neturi. Tai vėlgi, aš nemanau, kad mes prie to artėjame ir net nemanau, kad kariuomenė kaip tokia būtų siekiamybė. Europos Sąjunga gali kitais būdais prisidėti prie to, kad mūsų turimi raumenys, įskaitant ir tą konvencinį karinį raumenį, būtų didesni. Ir jeigu mes tą kryptimį nuosekliai judėtume, aš manau, kad džiaugtumėmės ir tuo, kad Europos Sąjunga gali daugiau ir kad NATO prie to prisideda ir kad transatlantiniai ryšiai yra išsaugomi ir panašiai. Tad tokios idėjos kaip Thierry Bretono visai neseniai išsakyta, kad turime skirti Europos Sąjungos bendrai gynybos politikai bent 100 milijardų, o ne apie 8 milijardus, kurie buvo numatyti dar iki prasidedant invazijai. Na, tai yra žingsnelis į priekį, jeigu bus realizuotas praktiškai ir jeigu taps konsensusu, kuris nesibaigs rytoj. Tai yra reikalinga daryti ne vieną dešimtmetį. Taip. Tikėkime, kad taip ir bus. Ačiū Linai už pamąstymus ir atsakymus. Ačiū visiems, kurie klausė ir žiūrėjo. Priminsiu, čia buvo laida Tavo balsas Europa, o šį kartą joje aptarėm ES karinį potencialą. Ir laidoje šį klausimą nagrinėti padėjo Linas Kojala, politologas ir Rytų Europos studijų centro vadovas. Aš su jumis atsisveikinu iki kito karto ir linkiu būtinai grįžti ir klausyti kitų laidų. Likit sveiki.